Tai šiandienos video bus klausimų atsakymų video ir aš tokį video jau darau antrą savo kanale ir jeigu norit pamatyti pirmą klausimų atsakymų video, tai paliksiu nuorodą šito video aprašyme. Šitas klausimų atsakymų video bus kartu sumaišytas su mukbang, o tas mukbang reiškia tai tiesiog, kai filmuoji ir valgai ir storėjai. Vienu zuikiu nušausiu du šūvius. Nufilmuosiu video ir pavalgysiu, kas gali būti geriau. Aš tiesiog Instagram'e paprašiau, kad paklausinėtumėt manęs klausimų ir aš per video juos atsakysiu ir manau, tokiu būdu galim geriau susipažinti. Tai jeigu atvirai, pas mane namie nėra valgomojo, tas kambarys, kur galėtų būti valgomas, jis yra apverstas visokiais daiktais, nes planuojam išsikraustyti ir taip toliau, tai... Jo, tenka valgyti megamajam, o šį kartą valgysiu ant savo kosmetinio staliuko. Ir jeigu galvojat, kad aš čia labai patogiai sėdžiu, norėčiau. Iš tikrųjų, aš čia atstupus ant kelių. Ei, va, matot, kaip vargšiškai aš kuriu tuo savo video. Aš nusipirkau šiandien sushi, nes labai mėgstu sushi ir galėčiau valgyti kiekvieną dieną, nes sushis manęs kažkaip... neužpildo ir aš galiu valgyti ir valgyti ir valgyti. O čia yra mano svajonė. Aš kai valgau, aš nenoriu, kad ateitų tas sotumo jausmas, nes aš noriu valgyti daug. Ir noriu, kad viskas tilptų. Turbūt dauguma merginų manęs nesupras šitoj vietoj, nes tiesiog dabar visos ant dietų, o aš vat valgau, kiek man telpa. Jeigu netelpa, vis tiek valgau. Ir toliau pasiėmiau pupelių. Tai tiesiog skaitysiu klausimus iš eilės ir pasistengsiu atsakyti kuo daugiau. Ir pirmasis klausimas yra nuo kelerių metų pradėjai dažytis ir domėtis makiažu. Pradėjau dažytis, man atrodo, nuo 15 kažkur, gal netgi 14, nes 15-14 maždaug aš buvau emo, tai dažydavau akis su juodu pieštuku, o po to, kai buvau jau 15 link 16, pradėjau dažyti su pudra. O rimčiau makiažais pradėjau domėtis, kai man buvo kažkur 21, 22, kažkas tokio, dabar man 24. Žiūrėdavau daug tų makiažo tutorialų ir pagavo įkvėpimas ir pati užsimaniau pabandyti, tai nusipirkau paletę iš eBay ir pradėjau eksperimentuoti. Toliau klausimas, geriausia skaityta knyga. Dabar iš tikrųjų aš knygų nelabai skaitau, nes neturiu visiškai laiko jų skaityti. Man labai patiko, kaip bebūtų keista, labai man patiko Altorių šešėliai knyga, lietuviška. Ir ją reikėjo skaityti, kai buvau, nežinau, gal 10 ar 11 klasėje. Prieš egzaminus reikėjo persiskaityti visus tos kūrinius ir galvoju, o dieve, čia reikia kažkokią nuobodžią knygą dabar skaityti. Ir pradėjau skaityti ir nebegalėdavau atsiplėšti. Jeigu jum prieš egzaminus reikės tą knygą skaityti, o gal net ir dabar norit perskaityti, tai būtinai perskaitykit, nes labai gera lietuviška knyga. Čia turbūt labai tokį... kvailą atsakymą darau, bet tiesiog aš nelabai dabar skaitau tų knygų ir nelabai galiu pasidalinti su jumis kažkokiais atradimais. Aš žiauriai mėgstu imbierą. Nežinau, kaip jūs mėgstat imbierą, kai valgot sushi. Matai. Toliau klausimas, ar neplanuojate grįžti į Lietuvą? Tai šiuo metu tikrai neplanuoju ir net negalvoju apie tokį variantą, nes aš dabar čia mokaus ir gyvenu ir dirbu, tai... Lietuvoje nelabai turėčiau dabar ką veikti, tai neplanuoju grįžti į Lietuvą dar tikrai kol kas. Bet kai bus ateity, niekada nežinosi. Ar yra lietuvių youtuberės, kurias mėgsti, kurių nemėgsti ir kodėl? Tai nelabai galėčiau atsakyti iš tikrųjų tokį klausimą, nes aš lietuvių youtuberių nežiūriu. Aš kai įkeliu savo video ir ateinu į savo kanalą, man šone rodo taip pat kitų lietuvių video. Tai dėl įdomumo kartais užmetu akį ir pasižiūriu, kokie čia konkurentai. Yra tikrai buvę tokių video, kuriuos vat, užmetu akį ir galvoju, kaip ta žmogus iš jūsų subscriberių tiek daug gali turėti. Tokie video, kur žiūri ir tau darosi gėda dėl kito žmogaus. Bet aš tiesiog nenoriu teisti nei vieno, nes kiekvienas
susikūręs savo kanalą, gali kelt video tokius, kokius nori. Ir jeigu yra žmonių, kurie žiūri, tai reiškia, dėl kažko patinka. O aš pasižiūrėjus vieną video, nelabai galiu teist žmogaus. Tiesiog. Bet tikrai esu užtikus tokių video, kad pažiūrėjus atrodo, wow, lietuviai žiūri tokius video. Toliau. Ar turi tatuiruotę, jei ne, kur norėtum pasidaryti? Neturiu tatuiruotės, tatuiruotės man nepatinka ir nenorėčiau darytis niekur. Ant manęs aš manau, kad netiktų tatuiruotės tiesiog. Tai toliau klausimas, ar mano krūtinė yra natūrali? Jeigu būtų nenatūrali, man atrodo, aš jau būčiau įkėlusi apie tai video į savo YouTube kanalą, nes aš mėgstu pasidalinti savo patirtim. Ir aš nežinau, kas yra žmonėm, kad jie taip galvoja, kad tik stambesnės merginos gali turėti krūtinę. Nes jeigu lieknesnė mergina turi krūtinę, tai jau krūtinė yra netikra. Tiesiog, skaitykim, aš apdovanota. Toliau klausimas, iš kur semiesi pozityvo, video atrodai tokia linksma, trykštanti energija. Čia labai paprasta, aš tiesiog filmuoju video tada, kai man būna gera nuotaika. O kai aš filmuoju video, dažniausiai būna savaitgalis ir faktas, kad man gera nuotaika. Aš galvoju, kad ir neturėčiau filmuoti tada, kai esu supykus ar nuliūdus, nes niekam nebūtų įdomu. Toliau klausimas, kada pirmą kartą gėrei iki komos? Tai ryškiausiai atsimenu vieną įvykį. Prisimenu, kad su drauge išėjom kažkur į parką ar tiesiog kažkur prisipirkom sidro ir išgėrėm to sidro ir aš, žinot, kaip būna taip, kad būni, tau viskas ok, viskas gerai ir taip tik tais pareina toks pum į galvą ir atrodo viskas. Jau aš esu stadijoj. Aš prisimenu, paskambinau savo draugui. Ir paprašiau, kad mane pasijimtų ir kad važiuotų kur nors ratais, kad mane kažkaip išblaivyt ir tada, kad parvežtų namo. Nes taip, tokioj būsenoje aš negaliu namie rodytis, nes viskas man būtų. Mano draugas labai supyko, kad aš taip prisigėriau ir labai daug gavau priekaištų. Ir jis sako, aš tavęs niekur nevežiuosiu ir tiesiog parvešiu namo ir viskas. Ir parvežė mane namo. Ir aš prisimenu, įėjau per duris ir apsimečiau, kad viskas labai ok, kad aš blaiva kaip niekad. Ir bandžiau užlipti viršų į savo kambarį. Man, aišku, nelabai išėjo su laiptais susitart, kad jie kažkaip prikeltų mane į viršų. Žinot, kaip, nežinau, ar tie geria, bet kai pradeda galva žiauriai suktis ir atrodo viskas, jau man reikėtų ištuštinti skrandį. Ir tada prisimenu, ėjau laiptais vėl į apačią nesėkmingai, taip pramstydamasi maždaug. Ir belipant, mano mama mane susistabdė, nes turbūt iš akių pamatė, kad aš esu išgėrus, nes mano akis turbūt ėjo viena į šitą pusę, kita į šitą. Ir mama susistabdė mane, sako, Neringa, taigi tu išgėrus. Ir aš taip žiūriu ją, nežinau ar ją, man atrodo, pro ją žiūrėjau, taip. Ir sakau, ne. Ir iš to ne, turbūt dar geriau išėjo suprasti, kad aš iš tikrųjų esu prigėrus kaip tapkė. Jo, mama mane labai apšaukė. Ir aš nuėjau viršų visą drebėdama. Ne vien dėl to, kad prigėriau ir man bloga, bent ir dėl to, kad mama manęs taip užrėkė, kad baisu jau buvo, ar dar išgyvensiu šiandien. Po to mamai turbūt pagailo manęs ir atėjo su patarimais, kad nemiegot su pagalve, kad nelaikyt galvos pakėlus, nes galva dar daugiau suksis. Ir tiesiog gulėt be pagalvės. Ir padėjo man kažkokį bliuduką, jeigu netyčia paliktų blogą. Išgėriau. Iki pergalės. Tada buvo žiauriai gėda prieš tėvus. Nes man atrodo buvo pirmas toks kartas žiaurus, kad taip žiauriai išsiduočiau. Toliau, kaip kovoji su kūno plaukais? Kokias priemonės naudoji? Tai aš su kūno plaukais nekovoju. Jis manim kovoja. Aš nieko ypatingo nedarau. Turiu tą lazerį, kuris šalina plaukus. Bet kažkaip panaudojau gal du kartus. Ir toliau tingėjau.
Gal jis ir duoda kažkokius rezultatus, bet aš tiesiog esu per didelė tinginė, kad jį naudoti, nes iš tikrųjų ten žiauriai ilgai turiu užtrukti. Jeigu visą savo kūną plaukuotą nori panaikinti plaukus. Naudoju vyrišką skutimosi peiliuką, ne taip kaip ten tie moteriški tokie plonyčiai būna, ten toks rimtas skutimosi peiliukas. Ir aš manau, kad vyriški nuskuta geriau negu moteriški. Tiesiog man taip atrodo, kad oda po to būna daug švelnesnė, mano atveju. Toliau klausimas, filmas namuose ar kino teatre? 100% namuose, nes aš į kino teatrus einu dažniausiai tik dėl popkornų. Namie man geriausiai gali atsigult lovai patogiai ir tiesiog žiūrėti filmą iki tol, kol užmigsi. Nes man taip dažniausiai būna, pažiūriu pirmas 5 minutes ir... Bye. Bet šiaip, kaip ir sakiau, einu į filmus tik dėl popkornų ir dėl maisto. Ar nustebinau? Tai kas gyvenat Lietuvoje, vertinkit savo popkornus, nes čia Anglijoje popkornai tai kaip guminukai. Juos kramtysi valandą laiko. Aš kai grįžtu į Lietuvą, mes maždaug kiekvieną dieną važiuojam į kino teatrą. Realiai aš galėčiau net neiti tą filmą, tiesiog atsisės šalia ten kur nors ir valgyti popkornus ir viskas. Ar nebijai, kad kažkada tikrai pasimirš lietuvių kalba? Lietuvių kalba tikrai man nepasimirš, nes aš gimau Lietuvoje, augau Lietuvoje ir labai daug laiko praleidau Lietuvoje. Tiesiog bus taip, kad pasimirš tam tikri žodžiai, nes aš nebe taip naudoju lietuvių kalbą dažnai kaip anksčiau. Tie žmonės, kurie gyvena Lietuvoje, gali kalbėti greičiau ir ryšliau ir be tokių ilgų pauzių kaip aš, nes man užtrunka laiko šiek tiek. Kol daina tie žodžiai iki liežuvio galo. Nes aš jau taip dažnai nebevartoju. Tai va. Toliau klausimas, kiek laiko esate kartu su draugu? Tai mes kartu esam 8 metai. Toliau klausimas, ar dažnai tenka pakliūti į kivirčius su kitataučiais? Tai aš šiaip esu labai labai ramus žmogus ir visus gerbiu ir bendrauju su žmonėm taip, kaip norėčiau, kad su manim bendrautų. Ir kivirčių šiaip tikrai būna nedažnai, labai retai tiksliau, bet yra buvę, kai dirbau bare ir tenai prisimenu, dirbo viena mergina, kuri tiesiog, jinai buvo prancūzė, va, viskas tuom pasakyta. Nenoriu čia būti kažkokia rasistė, bet kiek teko sutikti prancūzų, tai visi kažkokie keisti. Nežinau, čia man tiesiog pasisekė taip, kad aš sutinku tik tai išplaukusius, ar jie iš tikrųjų tokie yra nemandagus ir tokie be pagarbos visiškai. Tai vat grinai tokia buvo mano darbe. Atėjus nepasisveikina, tiesiog ignoruoja tave arba tiesiog stovi susiraukų, žiūri tokia skersa ar dar kažkas ir vien dėl to, kad jai bloga nuotaika, turi būti visiems bloga nuotaika. Aš tokios nuomonės, kad ateini į darbą dirb, neatsinešk savo nesąmonių, nes kiti neturi dėl tavo bėdų kentėti. Prie ko aš turiu kentėti, kad tau kažkas nepasisekė. Tiesiog atėjai dirb, grįžk namo ir lydėk tada namie arba pyk namie. Ir ta mergina tiesiog buvo tokia, nu, labai nemalonus žmogus, tiesiog nemandagus, nemalonus žmogus. Vieną dieną jie kažką labai grubaus kažkam pasakė, ar tiesiog jau matosi, kad žmogus per daug sau leidžia. Ir aš buvau ten ilgiau dirbanti, ir kai ateina kažkoks ką tik vos ne ir pradeda kažką statyti iš savęs, aš tokių dalykų nemėgstu. Ir noriu, kad žmonės būtų nusileidę žemės, taip kaip ir aš. Jinai su kažkom ten negražiai elgėsi ar kažką negražiai pasakė, tiksliai nebeprisimenu, kaip ten buvo, bet aš tiesiog ant jos užreikiau ir grinai už baro mes susikivirčijom. Labai keista turbūt girdėti jum, kad aš pakėliau balsą prieš kažką ar dar kažką, nes turbūt labai sunku įsivaizduoti. Aš kai trūkstu, tai niekas to nesitiki tiesiog. Visi stovi apšalę ir šnekais tarpusavį, oh my god, Neringa, wow, kas čia vyko Neringa ir taip toliau. Tai jo, tada pratrūkau ir galvoju, užteks, reikia parodyti tavo vietą. Tai nuo to karto jinai su manim nebešnekėjo ir jeigu kažko reikėdavo, tarkim, darbo reikalais paklausti, jinai nusisukdavo ir tiesiog taip nemandagiai elgdavosi ir taip toliau. Už baro tenai vis tiek nėra vietos daug, ypač jeigu daug darbuotojų, mes visi bandom šitaip prasikeisti, vienas pro kitą pralyst. Ir jinai visą laiką eidavo už to baro šitaip. Ir jinai tokia smulkutė ir maža, bet jau tokį rėmą išmetus pastovi už baro. Reikia prasikeisti, pamato, kad aš einu ir iš karto šitaip. Ir aš galvoju, nu,
Ir aš atėjau darbą, nežinau, kiek ten praėjo laiko, turbūt buvo, nežinau, 12 ar 1 valanda. Tai tokią valandą pas mus bare nebūdavo labai daug žmonių, tai pora žmonių sėdi, valgo ir taip tylu, ramu. Ir matau, kaip jinai jau eina link manęs, jau vėl maždaug su savo tuo rėmu. Nori atseit praeit, bet va šitaip. Kad specialiai mane atsitrenkti ir aš galvoju, viskas, užteks tau čia žaistis. Ir kai jinai jau buvo pakankamai arti manęs, aš paėmiau ją ir nustūmiau į kampą. Ir jinai, kadangi gan smulki ir žiema, tai nuskrėjo tiesiog. Ir jinai ten prancūziškai, man atrodo, pradėjo keiktis, ar kas ten jai buvo, nelabai suvokiau, nes jinai labai keista. Kartais būdavo, kad pradėdavo šnekėti prancūziškai nei iš jo, nei iš to. Kai aš ją nustūmiau, jinai toj pat sugrįžo pas mane ir pradėjo šaukti, ką tu čia darai, kodėl tu čia mane stumtai ir taip toliau. Ir aš sakau, tu manęs negerbi, aš tavęs lygiai taip pat negerbsiu. Ir tiesiog jinai, man atrodo, pradėjo link manęs kažką su rankom ir tiesiog buvo nelygi kova, nes jinai, kaip sakiau, buvo smulkutė ir maža ir aš ją tiesiog pagrebiau, bet neringa, oh my god. Aš ją pagrebiau už kaklo ir priremiau prie sienos. Mes dar ten prieš tai, mėlė, kaip koliojomės, o įsivaizduokit, kai va tokia tyla bare. Ir mes koliojomės vienam kitos, bitch. Įsivaizduokit, kaip žmonės ryte atėjo atsigerti kažko, pavalgyti ir mes vieną kitą koliojom už baro. Ir sakau, aš ją priremiau prie sienos už kaklo ir sakau, nebebandyk čia nieko, nes tu žinai, kad tau blogai baigsis. Ir aš nenoriu tau nieko daryti, tiesiog pasitrauk dabar ir taip laikinama ir sakau jai. Po to kažkaip įsigandau, galvoju dabar, ar manęs tik neatleis, kad aš čia žmogų vos neprismaugiau. Bet visi priejo ir sako, neringa šumolė, nes reikėjo jai parodyti savo vietą, o niekas iš mūsų neišdryso. Aš esu ramų žmogus, kol mano kibiras kantrybės nepersipildo. Ir tada jau dieve padėk. Mano draugas žino, galėtų jums geriau papasakoti. Tai toliau klausimas mėgstamiausias kosmetikos brandas arba kitaip firma. Tai aš galvoju, kad mano mėgstamiausia firma yra Maybelline, nes tiesiog įperkama kosmetika ir tikrai palyginus kainos ir kokybės santykį labai gera kosmetika. Ir aš manau, kad tai yra viena iš tų pigesnių firmų, kur daro viską gan gerai. Nes ir tušų Maybelline yra labai daug gerų, ir kreminių pudrų, man atrodo, kiekviena mergina gali kažką atrasti savo iš Maybelline. Dėl šešėlių nelabai žinau, nes nesu pirkus, bet irgi kiek esu domėjusis, nėra labai blogi Maybelline šešėliai. Negalėčiau pasirinkti kažko, tarkim, Morphe ar dar kažko, nes labai dauguma firmų dabar daro viską absoliučiai. Aš galvoju, kad Morphe turėtų pasilikti tiesiog prie šešėlių. Bet ne, jie sugalvojo ir pudras dabar daryti, ir maskuoklius daryti. Ir aš galvoju, kai kosmetika pradeda daryti viską iš karto, matosi, kad firma ta nori tik pinigų ir nebelabai nori įdėti darbo į vieną dalyką ir jį pastovi tobulinti. Tai aš tokių firmų nepripažįstu. Aišku, šešėliai Morphe nėra blogi, bet tiesiog aš galvoju, gal tiesiog reikėtų apsistoti ties vieno, o nebandyti susigriebti viską iš karto. Dėl to ir sakau Maybelline, nes man atrodo tokia pastovi kosmetikos kompanija, kur jie irgi daro viską, bet vis tiek gali atrasti iš kiekvienos srities kažką savo. Make sense? Nežinau, ar sudėliojau taip mintis, kaip norėjau, bet tikiuos supratot. Toliau klausimas, kaip reagavo tavo šeimos nariai, draugai, kai sužinojo apie tavo kūriamus video? Iš tikrųjų, nežinau, kaip reagavo, niekada neklausiau, bet daug kas iš tokių pažįstamų, gal taip galėčiau įvardinti, norėdavo tiesiog įkast maždaug, arba pasijuok tiesiog, kad, o dieve, jinai čia sugalvojo kažkokią nesąmonę, niekas čia nežiūrės tų video jos ir taip toliau, bet here I am. Tai, man atrodo, labai daug kas net ir iš artimesnių draugų irgi taip pat skeptiškai žiūrėjo į visą tą YouTube'es reikalą iš pradžių. O labiausiai palaikė, tai turbūt mano šeima,
Turbūt labiausiai sesė, nes aš su ja daugiausiai kalbėjau apie tai ir jinai visą laiką sakė, oh my god, Neringa, pradėk YouTube'as video daryti, kaip bus smagu ir taip toliau. Ir taip pat draugas labai palaikė. Pirmą dieną, kai tik užsiminiau, prisimenu, dar mašinoje kažkur važiavom ir sakau, kaip norėčiau aš kurti YouTube'as video. Ir jis sako, aišku, bandyk. Ir man labai patiko tas palaikymas iš artimiausių žmonių. Toliau klausimas, koks sunkiausias dalykas gyvenant Anglijoje? Man asmeniškai pats sunkiausias dalykas iš pradžių bent jau buvo, iš pradžių galbūt tai kokius 3 metus, tas namų ilgesys ir toks jausmas, kad tu čia esi toks vienišas, ypač užjaučiu tuos, kurie čia grinai gyvena vieni, be antrų pusių, tai tiesiog kartais būna, kad sėdi namie ir galvoji, aš taip norėčiau, kad mano šeima kažkur arti gyventų ir galėčiau nuvažiuoti, pasibūt, pašnekėti, pajokauti ar dar kažką. O tiesiog sėdi vienas ir jauties kartais toks vienišas ir pradedi depresuot, o ypač grįžus, tik ką grįžus iš Lietuvos, kai pabuvai su šeima, taip smagu, niekas nerūpi ir grįžti atgal vos ne kaip į realybę ir pajauti, kad visi aplinkų išneka angliškai. Nu, tiesiog jauties kaip nesavas tiesiog. Ir pajauti, ant kiek esi vienišas. Nors ir aš turiu draugą, bet vis tiek jauties toks kažkoks netoks. Nors ir yra tų draugų čia, man labai pasisekė, kad čia yra draugų. Mano visi turbūt geriausi draugai ir yra čia. Jo, nes aš Lietuvoje nieko neturiu iš draugų, tik šeimą. Netgi nepaisant to, kad čia yra ir draugai, ir mano antra pusė, vis tiek jauties vienišas. Dabar kažkaip nebe taip, nes pilna galva visokių reikalų, visokių nesąmonių ir pastoviai turi kažką galvot, kažką daryti, tai nespėji pagalvot apie tą vienišumą, nes galva užimta kitais dalykais. Šiaip pati kalba yra sunku prie jos priprasti, šlavintą ausį ir liežuvį, bet čia toks dalykas, kur galima persilaužti. Netgi ir man, kur aš esu labai nedrasus žmogus, tai netgi aš persilaužiu. Tai jo, nepasakyčiau, kad čia būtų vienas iš sunkiausių dalykų. Čia sunku, bet įmanoma persilaužti. Toliau klausimas, kada mano gimtadienis? Tai vasario 24. Ne per toliausiai. Toliau klausimas, ar tiesa, kad labiau sutariu su vaikinais negu su merginom? Tai aš niekada nebuvau linkusi vieną, kad maždaug, o, sutariu vien tik su merginom arba sutariu vien tik su vaikinais. Aš sutariu su visais, nes aš toks žmogus, kad su visais galiu rasti bendrą kalbą. Kaip iš video gali pasirodyti, kad maždaug, o, čia tik makiažai man rūpia, aš tokia mergaitiškai, taip toliau, bet ne, šiaip realybėj aš tiesiog mėgstu apie viską šnekėti. Aš toks žmogus, kad galiu prisitaikyti prie kiekvieno ir žinau, kaip su kuo bendrauti. Gal čia per daug taip sakyti apie save, bet aš asmeniškai manau, kad aš esu toks kompanijos žmogus ir aš tiksiu prie visko. Jeigu netiksiu, tai prisitaikysiu. Toliau klausimas, kurią šalį norėtum aplankyti labiausiai, tai žinokit, aš nesu keliautoja ir nemėgstu keliaut ir niekada nebuvo tokio polinkio man keliaut. Tiesiog, mėgstu kelionę iš virtuvės į mėgamąjį. Čia turbūt dar prisideda tas, kad aš negaliu skraidyti lėktuvais. Toliau klausimas, ar visam planuoji likti UK? Tai aš nieko neplanuoju. Aš to žmogus, kad nelabai mėgstu planuoti, nes dažniausiai, kai susiplanuoju, niekas nesigauna. Vien dėl darbo būtų sunku, nes aš esu išmokus viską angliškai ir jeigu reikėtų tą patį darbą dirbti Lietuvoj, nepaminėjau kokį darbą, tai aš dirbu dental nurse ir nežinau, kaip išversti lietuvių kalbą. Tai jo, šito darbo aš negalėčiau dirbti Lietuvoj, nes nežinočiau, kaip vadinasi viskas, nes kai esi išmokęs angliškai, aš nežinau lietuviškai. Tai turbūt tik Anglijoje galėčiau dirbti tokį darbą. Bet aišku, galėtum kažkaip persilaužti ir išmokti, bet būtų žiauriai sunku turbūt. Ok, tai toliau klausimas, ar mano plaukai natūralūs, ar priauginti ir ką naudoju, jei jie nepriauginti. Tai mano plaukai natūralūs, nėra jokių kapsulių, nėra jokių priklijuojamų, prisegamų sruogų. Ir labai keista iš tikrųjų, nes aš juos ir balinu, ir tiesinu. Ir
nieko jiem nenaudoju, tik šampūną ir kartais pilkintoje. Tai net neturiu jokios kaukės plaukam, tai neįsivaizduoju. Anksčiau, kai naudodavau nemažai produktų, buvau padarius video apie tai irgi galėsiu palikti nuorodą aprašyme, kur tiesiog parodžiau viską, ką naudojau tuo metu plaukam, o dabar tiesiog aš jau čia taip teisinuosi tuo, bet aš neturiu laiko netgi kaukiai užsitept, net plaukus prižiūrėti, net kažkokį serumą užsidėti, aš tiesiog įlipu į dušą, išsiplaunu staigiai su šampūnu ir einu į lovą. Aš netgi kažkuriam video sakiau, kad gal čia tame ir yra paslaptis, kad aš nieko plaukam nenaudoju ir jie auga. Nededu visokių ša ant plaukų ir dėl to jie dar laikosi. Tai nežinau iš tikrųjų. Toliau klausimas, kodėl nusprendė išvykti iš Lietuvos, koks faktorius labiausiai nulėmė, kad Lietuvą iškeitė į UK? Koks faktorius? Faktorius vardu Aleksas. Išvažiavau iš Lietuvos vien dėl to, kad nusekiau paskui savo meilę. Mano draugas išvažiavo į Angliją dirbti ir nupirko man biletą ir aš atvažiavau kartu. Nes aš Lietuvoje tiesiog pabaigiau gimnaziją, 12 klasių ir niekur nestojau, nes draugas išvažiavo į Angliją ir aš galvoju, jeigu aš pasiliksiu čia, mūsų draugystėj bus galas. Ir aš nenorėjau tos draugystės nutraukti ir nusekiau iš paskos. Kaip kokia prielipa. Ir mes jau 8 metai kartu. Labai gerai prisisirgau. Tai toliau klausimas, papasakok savo su draugu susipažinimo istoriją. Tai labai tokia neromantiška visa istorija. Gal labai daug kas gali papasakot kažką smagaus. Ar savo vaikam galės papasakot kažką, o aš tiesiog su draugu susipažinau Baliai. Man jis visą tą laiką nepatiko tiesiog, aš nežinau, visiškai ne mano skonio buvo ir galvoju, tikrai aš su juo nedraugausiu, bet po to, kuo daugiau buvom kartu, tuo labiau jis man pradėjo patikti ir va, ir taip būnam dabar. Toliau klausimas, kaip bandai palaikyti gerus santykius su vaikinu, ar dažnai pykstatės, kaip surandat kompromisus? Tai mums nereikia stengtis palaikyti gerų santykių. Tiesiog taip gaunas, mes labai ilgai kartu ir labai taip nusitrynėm visus tuos kampus, kad žinom vienas kitą ir tiesiog mokam vienas prie kito prisitaikyti ir nereikia taip dažnai pyktis. Aišku, anksčiau būdavo labai daug visko ir skyrėmės kiek kartų ir taikėmės kiek kartų, bet dabar tiesiog gyvenom kartu ir nežinau, būna aišku, apsipykstam dėl kokios nesąmonės, bet už minutės vėl normaliai šnekam, kaip nieko nebūtų buvę. Nes aš esu toks žmogus, kuris nemoka ilgai pykt ir jis yra toks žmogus, kuris iš vis beveik nemoka pykt. Kaip galėjant manęs pykt? Ne, šiaip aš neįsivaizduoju, aš tiesiog užjaučiu savo draugą, nes su tokiu nervų kamoliu gyvent. Tiesiog viskas turi būti pagal mane taip, kaip aš noriu, kaip aš nusprendžiu. Va taip. Pats pasirinkos tokia būt, nieks nevertė. Toliau klausimas, ar planuojat vaikučius, kokie vardai patinka, jei turėtum berniuką mergaitę. Neplanuoju vaikų visiškai, aš nemoku su vaikais bendrauti, negalvoju nei apie vestuves, nei apie visokius kitus dalykus, o to labiau apie vaikų vardus. Ir šiaip, aš nekenčiu, kai tik pagimdžiusios mamos pradeda viešinti savo vaiko gyvenimą, ką vaikas padarė, kur vaikas nuėjo, man tiesiog atrodo, nu ne, niekam neįdomu. Tai aš aišku nelabai galiu išnegėti, nes aš esu nelabai patyrusi toj srity, bet tikrai niekam neįdomu matyti 10 tokių pačių tavo vaiko nuotraukų. Tiesiog reikėtų būti toje akimirkoje ir pasilikti savo, nepastovi filmuoti tą vaiką, fotografuoti tą vaiką, tiesiog būk toje akimirkoje ir džiaukis, prisimink, o ne per telefono kamerą žiūrėk. Būk su vaiku, o ne žiūrėk į tą telefoną ir pastovi. Nu, kada padarysi kažką įdomaus, kaip koks šuniukas, maždaug išdresiruoju ir o, dabar žiūrėkit visi, kaip jinai moka arba kaip jisai moka. Aš nežinau, gal čia žiauriai, bet labai daug žmonių tiek Facebook'e, tiek Instagram'e pastovi vaikas ir vaikas ir vaikas. Labai dažnai būna, kad net nufotografuoja, kai
vaikas nuogas, ar ten uždengta tik iki pusės, ar dar kažkas tokių dalykų, iš vis nesuprantu, man bloga žiūrėti tokius dalykus, atrodo, kaip tu taip sugalvoji įkelt tokią vaiko nuotrauką. Suprantu, kartais įkeltą nuotrauką ten vieną kartą į 4 mėnesius ar pusę metų ir tada žmonės gali labiau pamatyti, kaip vaikas auga ar dar kažką. Bet dabar kelt kiekvieną dieną ir aš pradedu netgi jaustis, kad aš auginu tą vaiką, nes aš jį matau ant tiek dažnai. Nes kitą kartą, kai įeini į Facebooką ar Instagramą, toks jausmas, kad pas mane drauguose ne šiaip vat mano pažįstami, bet vien vaikai, kūdikiai. Tiesiog norėjau paprotinti visas mamas ir tėvelius, kad nereikia kišto vaiko į tą internetą, kai suaugs pats įlys, bet dabar nu kam. Toliau klausimas, koks tavo ūgis? Tai mano ūgis 1,72 m. Toliau klausimas, ar tu patikrini savo Instagramo followerių anketas, pasižiūri, kas tave seka? Aišku, visą laiką patikrinu, kai tik pamatau naują sekėją, naują followerį, iškart pasižiūriu, kas per žmogus, kas čia mane seka ir taip toliau. Esu įsiminus visas komentatorės beveik tas dažniausias, jau iškart, kai pamatau tą niką, iškart galiu, jau žinau, kas pakomentavo ir jau galiu nutuokti, koks bus komentaras. Jau galiu nutuokti, kad bus labai geras komentaras ir man praskaidrins visą dieną. Visas tas aktyviausias YouTube'ai taip pat, kurios komentarus rašo, irgi visas jau įsimenu iš kart iš vardų. Netgi yra ir nemažai tų, kurios jau nuo pat mano pirmųjų video visą laik pakomentuodavo, ką nors gražaus iki pat dabar. Tai labai labai faina, kad pasilieka su manim tiek ilgai. Bet šiaip aš atgal neseku visų, kurie paseka mane, nes tiesiog aš Instagramą pasilikau tam, kad turėčiau visus žinomų žmonės, kuriuos aš žinau ir kad atėjus į Instagramą galėčiau pamatyti, kas pas juos naujo. Nes Facebookas pas mane yra labiau tas, kur yra labai daug nežinomų žmonių. Klausimas, ar tavo draugas prieš ar už makiažą? Mano draugas nėra nei už, nei prieš. Iš tikrųjų, jam patinka, kad aš turiu kažkokį hobį, kuris patinka man. Ir visą laiką paklausiu jo nuomonės, ką manai apie šitą makiažą, kai nufilmuoju ar dar kažką. Bet šiaip, jam labiau patinka, kai aš esu natūrali. Tiesiog labai lengvai pasidažius arba nepasidažius iš vis. Tai manau, tas yra labai labai gerai, nes manau, yra nemažai tokių vaikinų, kurie vos ne liepia arba verčia savo merginai pasidažyti, kad maždaug pasitemk ar dar kažkas. Aš nemėgstu tokių dalykų. Tai va, man atrodo, čia ir užbaigsiu šitą video ir atsiprašau, jei atsakiau ne į visus klausimus. Atsakysiu gal per kitą klausimų atsakymų video, nes tokių tikrai dar bus. Ir susitiksim kitą video. Like, subscribe ir bye!